šiandien mes jau sėjam toliau. Jau pasėjau apie 20 hektarų per vakar ir šiandien. Šiandien pradėjom truputėlį vėliau, nes sukosi laikrodis į priekį. Jo, į priekį. Vieną valandą gavos. Kad panavavom į darbą. Labai didelis vėjas šiandieną. Žiauriai didelis vėjas. Išėjus užsipiltai visą kiaurį tave perpučia. Bet esu su lėmenė, tai neperpučia. Šiaip su technika viskas tvarkoja. Šiandien dar prisispaudžiau. Pasidariau, kad nuo hidraulikos kažkurio šito pradėtų skaityti. Bet paskui dar pasidariau, kad įsirašiau tokią seką. Bet dar nemoku pasidaryti, kad po tų 2 metrų įjungtų šitą porą ir paskui po pusės sekundės įjungtų, nu ne po pusę reikėtų, kad čia būtų, bet nu nesvarbu, įjungtų antrą greitį. Dabar išmoko tik tais, kad 3 kartus. Vieną kartą paspaudžiu, įsijungia vairavimas, antrą įsijungia pakelimas arba nuleidimas, o trečią kartą įsijungia greitis. Tai irgi ganėtinai patogiau, nes kai paėmi rankeną, nereikia čia vieno mygtuko spaus, čia vieno ir čia vieno. Tai tiesiog tą suspaudai, o pakelimą padariau, kad paprasto būtų mygtuko. Tai vat važiuojam 10 km. Kuro, tai čia labai įvairiai. 8-10, kaip kur kiečiau. Sėjom 250 kg kvietuko. Dar pasirodo. Šitas atsisuka. Bet čia tokius nedidelius visai laukelius sėjom, tai kodėl sukinėjimuose daugiau. Vis gerai, kad tie laukeliai, kad ir nedideli, keli hektarai, 4 hektarai. Bet jie ilgi, o ne kokie trikampiai. Jie tu jau mane darbuoji. Išgėriau pusę, tai taip pat ar. Ir čia nereklama. O jas ar niekas neremia, tai nieko nereklamuoju. Nors palak. Gal truputį remia. Pusė čia. Taip, paspaldžiu vėlą mygtuką. Spaldžiu mūsų po. Iškį. Ir spaldžiu pilnai kanai. Sukam vairą. Stojam į vagą, kurios nėra čia. Ir sėdim. Šiaip, jeigu viskas gerai, tai gerai. Smagi diena tokia, nu tokia ir smagi, atsisėdi labai. Manau, čia daugelį žiūrinčių supranta. Jeigu nėra navigacijos, dar kažkas prastai, tada būna kur kas sunkesnė diena. Vieno to sėjimo, pamenu, kai reikėdavo žiūrėti tuos ribožinklius. Bent jau man asmeniškai galvo pradėdavo labai skaudėti į vakarą. Bet gal tik tais pirmoms dienomis labiau. Paskui įpranti, ne gerai. Čia dabar įvažiuojam į
Šitoj vietoj buvo cukrinio runkelių krūva supilta. Nėra labai kieta. Gal po pačią krūvą neužvažiavom. Supylė man dublų ir snik pradėjo. Šerkštų patyti. Iškrito iš karto. Užšalo. Ta per sniegą nesusijęs. Apsvertas, kaip sakant. Jungiam sėmą. Sijungia pakraščių sistemą. Spaudžiu vieną kartą. Sijungia navigaciją. Spaudžiu antrą kartą. Nusileidžiu sėmoje. Trečią kartą užsipiksuoja nustatytas greitis. Jau. Ar balta bus, jeigu čia taip varys. Nu, gandras vaikšta. Susigūžęs, turbūt šalta. Palikau Marijų sėt, pats atėjau paskaitos klausyt. Gi dabar tas nuotolinis mokymas. Tais telefonais iš laukų. O ką darysi? Pareikia? Pareikia mokytis. Dėl trečiadienio, tada rytoj pasitarsime, kaip trečiadienį dirbame. Čia aš kalbu apie tuos, kurie galbūt... Nu, negalėsite skirti laiko būt prisijungusiem. Kažkas nuotoliniu būdu vis mokytis, bet sudėtingas reikalas, kada darbai. Ir... Bet aišku, vis geriau negu dabar sėdėt paskaitoj ir mokytis, nedirbs ir mokytis. Kaip nuoš. Labai ačiū, kad žiūrėjot. Paspauskite prenumeruoti mygtuką. Galit paspausti mažą varpeliuką. Kad gautumėte iš karto naujienas, kada nors įkeliu. Jeigu patiko, būtinai paspauskit nykščiuką į viršų,